šiaip nuo šiol galit mane vadinti Dzūkijos stumbru, ne bizonu. Nežinau, bizonas toksai amerikoniškas, o Dzūkijos stumbras. Are you not entertained? Jeigu nebėgi prieky, tiesiog esi viščiukas. Didelis kaip monstras, sakyčiau kaip dramblys. Nu tai ką, šiandien į Kauną, Šveikausko taurė, bėgsiu kilometrą ir turbūt 800 metrų estafetėj, žiūrėsim kas gausis. Sekmadienį bėgau 27 km, tai nežinau kojos šiek tiek medinės, bet kada jos žiemą nebūna medinės. Grinai nebuvau Kauno manėžė, kas 3 metus. Kiek? Bėgsim. Kiek bėgsim? Šiandien bėgsim. Nu ką, kilometro varžybos, pirmos varžybos šią žiemą, manėžė. Ir šių varžybų tikslas važiuojant buvo iš tikrųjų labai paprastas pasitestuoti, pasidaryti test drive'ą ir pažiūrėti, kaip šiaip sekasi man bėgti, nes vėlgi dar kol kas jokių rimtesnių treniruočių nedariau ir šiaip nežinau, kiek aš jų ten labai darysiu, nes vėlgi žiemą man ganėtinai sunkiai sekasi dalyvauti varžybose, vien tik dėl ūgio ir posūkių. Aišku, visiems, kaip sakoma, vienodos sąlygos. Bet man visada pirmos varžybos būna tokios nervų sumažinimo varžybos, nes pirmos varžybos po, nežinau, 3-4 mėnesių, tai visada daugiausiai jaudulio, tai labai buvo gerai prasibėgti kilometrą. Nu, o taktika šito varžybų ganėtinai buvo paprasta, šiaip važiuojant iš tas varžybos jau žinau, kad reikės turbūt man vesti ir šiaip nelabai kitaip ir norėjau, kad būtų, nes, kaip ir sakiau, man ganėtinai sunku su posūkiais manėžė, vien tik dėl savo ūgio, tai geriau, kad mane lenktų, o ne aš žmonės lenkčiau, tai... Tai pirmus 3 ratus ganėtinai ramiai diktavau tempą, apie 32 sekundės 200 metrų buvo, 31, o paskui ketvirtam rate mane aplenkė ir bandė diktuoti tempą, kitų pozicijų aš kaip ir neužleidau. Nu, ketvirto rato gale aš irgi finišavau ir penktą ratą jau nieks manęs nebeaplenkė. Šiaip laikas pajo pačių varžybų nėra pats įspūtingiausias, bet pasirinkta taktika kažko greičesnio laiko ir neleido padaryti. Ir šiaip visom šitom varžybom tikrai džiaugiuosi, nes taip po varžybų tikrai jaučiausi tokį psichologinį atsipalaidavimą didesnį, tai likusios varžybos šią žiemą bus tikrai, manau, lengvesnės. O jų dar liko tik tai 2, tai LAV taurė ir Lietuvos čempionatas. Žiūrėsim, kaip viskas gausis. Nu ką, manėžė, biškį sunkiau bėgti, negu laukia. 2:07 tik tais. Mali? Koks asmeninis? Ai, nežinau, koks asmeninis. Gal čia ir bus asmeninis vidui. 5:01, tada sakiau visą. Tada aš apsilenkiu. Gera, gera bėgti. Gera bėgti, supranti, širdis bėga.
Taip, tai po 2 valandų pertraukos dar nusprendėm dalyvauti estafetėje. Estafetė yra 800, 600, 400 ir 200. Tokia tradicinė Švikausko turės estafetė. Tai mano etapas buvo 800 metrų. Vėlgi šitam etape buvo tikslas kuo daugiau sutaupyti sekundžių ateinantiem etapam. Tai pirmus 2 ratus taip konservatyviai, sakyčiau, bėgau. Na, o paskui kitus 2 ratus taip paspaudžiau biškį tempą ir padariau apie 5-6 sekundžių langą savo komandos nariam. Na, o kitų etapų komandos nariai 600 ir 400 pakankamai gerai išlaikė pozicijas ir tas skirtumas kaip ir labai nesumažėjo. Galbūt šiek tiek jisai sumažėjo po 400 metrų, bet bendrai paėmus tai tikrai pakankamai dominavom per šitas varžybas. Realiai pagrindinė drama vyko 200 metruose, kuomet Sveikauskas kaip koksai gruobuonis bandė pagauti mūsų komandos narį, bet kažkaip šiaip netaip pavyko išlaikyti pozicijas ir laimėti estafetę.